Šiaulių rajono savivaldybės tarybos posėdyje patvirtinta daug labai svarbių sprendimų rajono gyventojams. Vienas esminių – 2020 metų biudžetas, kuris yra išskirtinis tuo, jog daugiau lėšų skirta praktiškai visoms veiklos programoms. Pirmiausia, noriu padėkoti tarybos nariam, kadangi aktyviai dalyvavo komitetuose, gilinosi, teikia pastabas, pasiūlymus, biudžetas optimistinis, visom programų daugiau, yra tokių labai smarkių pastebėjimų, seniūnijom 137 tūkstančiai daugiau, švietimo įstaigom, įvairiem remontam per 900 tūkstančių ir kelių. Žvyrkelių programai 320 tūkstančių, tai tikimės visus darbus atlikti, kurie numatyti per šiuos metus ir tą pajaus rajono gyventojai. Nors ir dabar puikiai visi mato, kaip keičiasi miesteliai, kaip keičiasi gražėja Kuršėnai, kaip tvarkomos gatvės, čia to net pesimistai negali paneigti šito. Iš tikrųjų, administracija padarė didžiulį darbą suderindama su šitą mūsų biudžetą šiandien priimta. Jis yra asignavimai skirti 9 programom. Visas biudžetas sudaro 46 milijonai. Jie ir keliais milijonais didesnis negu 19 metų biudžetas, tai yra džiugu. Iš tikrųjų, daug dirbta, mūsų biudžeto komitetas tikrai ilgai svarstė, dalyvavo svarstymuose. Na ir reikia pažymėti, kad asignavimuose didesnės lėšos skiriamos ir kaip ir numatytas strateginėme veiklos plane ir švietimui, mokytojų atlyginimams, švietimo reiškia mokyklų įstaigų švietimo remontą milijonas skiriamas. Vienu žodžiu, taip visos programos gauna daugiau lėšų ir tikrai manom, kad kiekviena seniūnija, kiekvienas miestelis pajus, kad biudžetas tikrai, jeigu viskas sėkmingai vyks projektai, nebus kažkokių tai konkursų nutesimo arba ten padavimo teismus. Tikrai daug ambicingų planų. Jeigu jie viskas taip ir mums pavyks, o aš manau, kad pavyks, tai tikrai visi rajono gyventojai pajus, kad mes turim gerą biudžetą ir kažkokius pasikeitimus. Posėdyje vyko diskusija dėl biudžeto, tačiau jį tvirtinant tarybos nariai pripažino, kad tai labai geras subalansuotas biudžetas, pagal kurį augs gyventojų pajamos, bus nuveikta daugiau darbų savivaldybės įstaigose ir gyvenvietėse. Rajono taryba patvirtino biudžetą, tikrai džiaugiamės, kad šių metų biudžetas nėra blogas biudžetas, pakankamai didelis, galbūt jeigu žiūrėti į tuos skaičius, kurie yra biudžete, tai galbūt ir toks kaip ir maksimalus biudžetas. Džiaugiamės, kad šiemet mūsų planuojamos pajamos yra 3 milijonai didesnės negu buvo pernai. Dar antras dalykas, kuris mums padėjo suformuoti didesnį biudžetą, 19 metų pabaigoje gavome papildomų įplaukų į biudžetą ir tos lėšos, kurios buvo taupiai naudojamos 19 metais, visos papildomos lėšos taip pat bus panaudotos šiemet ir galėsim vykdyti numatytas programas. Vienas iš pagrindinių skirtumų, tai šiemet laukia viso viešojo sektoriaus atlyginimų didėjimas, biudžetinių įstaigų darbuotojų atlyginimas didės, todėl kad visoje Lietuvoje padidėjo bazinė išmoka, atlyginimo išmoka. Džiaugiamės, kad padidės socialinių darbuotojų atlyginimai, tai vidutiniškai planuojama, kad jie didės apie 20%. Nemaža pinigų suma yra numatyta rajono kultūros darbuotojų atlyginimo augimui, tikimės irgi tokio ženklaus padidėjimo, taip kad tikimės, kad viešajame sektoriuje atlyginimai didės. Antras dalykas, kuris yra toks mums yra ryškus, tai esame numatę įgyvendinti visus tos projektus, kuriuos esam numatę, jie bus įgyvendinami. Šiuo metu įvairiais fondais, ES fondais, kitais fondais yra jų pagalba, yra vykdoma 27 projektai rajone. Tai tikimės, kad visi šitie strateginiai mūsų darbai, kurie suplanuoti, tikrai bus sėkmingai vykdomi. Atsiranda ir kitų naujovių biudžete, turbūt pirmi metai, kai galėjome pakankamai didelį dėmesį skirti švietimo įstaigų modernizavimui. Iš viso 920 tūkstančių eurų bus skirta
švietimo įsteigų sutvarkymui, remontui, modernizavimui, virtuvių įrangos tvarkymui, sporto salių sutvarkymui, stogų tvarkymui. Tai yra didelė programa, kurią mes tikimės įgyvendinti. Seniūnijų asignavimai taip pat šiemet yra geresni negu buvo 19 metais. Vienas dalykas, esame padidinę seniūnijų gatvių apšvietimui skiriamas lėšas, tai džiaugiamės, kad galėjom 21% pakelti apšvietimui skirtas lėšas, tai tikimės, kad gyventojų prašymai dėl ilgesnio laiko, kad būtų ilgiau šviečiamos gyvenvietės, bus išpildyti. Seniūnai gaus atitinkamai didesnę pinigų sumą, susirinks kartu į išplėstinę seniūnaičio sueigą ir jiems yra suteikta galimybė patiems nuspręsti, kiek laiko padidinti, kada, kad svarbiausia, kad seniūnija įsitektų į tuos skirtus asignavimus, kurie yra skirtas seniūnijoms. Dar vienas padidėjimas seniūnijose, tai didesnė pinigų suma bus skiriama seniūnijų kelių priežiūrai, ypač ta dalis, kurią mes kaip savivaldybė prisidedam prie kaimo kelių tvarkymo. Palyginimui galiu pasakyti, pernai šitiems poreikiams buvo skirta 220 tūkstančių, šiemet 320, nu, praktiškai pusantro karto išauks tie darbai. Na, didelių pertvarkymo administracijų mes nenumatom, mūsų specialistai dirba. Galbūt reikia turėti omeny, kad šita didesnė programa, daugiau darbų ir administracijos darbuotojams irgi darbo krūvis išauks, mums reikia daugiau projekto vadovų. Pagrindinis darbas administracijoje mes stengsimės atlikti visus tinkamai viešuosius pirkimus, įgyvendyti numatytus projektus, padaryti visas tas priemonės. Jau reikia pakankamai greitai vykdyti viešuosius pirkimus, kad spėtumėm švietimo įstaigų modernizavimo sutvarkymą vasaros laikotarpiu padaryti. Vienas iš didesnių rūpešių, su kuriuo pastoviai susiduriam, jau dabartiniais laikais pritrūksam ir tų gerų rangovų, kurie sugebėtų laiku ir tinkamai įvykdyti sutartis. Ir būna tokia, galbūt mūsų kaip ir problema, kad pinigų yra, esam jau susiplanavę, rangos sutartis pasirašom, bet rangovai trūksta darbo jėgos, trūksta kažkokio apyvartinių lėšų ir mums tie darbai nebūna laiko įvykdomi, bet mes stengiamės administruoti, prižiūrėti šitas sutartis. Turime ir netgi tokių ir pasipykstam, ir delspinigus pritaikome rangovams, ir kartais ir nuobaudas įvairias, kurios yra numatytos sutartyse, bet kad šitą darbą padaryti, tai atitinkamai didėja ir administracinis krūvis visai mūsų savivaldybės administracijai. Mūsų biudžetas, jeigu lyginti su tai, kas liečia finansinių rodiklių įstatymų ir palyginti su 2019 metais mūsų savivaldybės biudžeto pajamos nuo 21 155 000 eurų didėja iki 24 223 000 eurų, tai yra daugiau negu 3 milijonai. Ir kadangi šiais metais savivaldybė turėjo laisvą biudžeto likutį, kuris sudaro 2 105 000, tai mūsų biudžetas, palyginus su prognozuojamu 2019 metų biudžetu, didėja virš 5 milijonų. O biudžeto išlaidos yra nukreiptos pagrindę į valstybės įstatymų ir nutarimų įgyvendinimo didelė suma pinigų, tai pagal šitą vien valstybė skiria teisės aktų įgyvendinimui 616 tūkstančių eurų, tai yra minimalios mėnesinės algos padidėjimui, darbo užmokesčio pareiginės algos koeficiento padidinimui, minimalių koeficientų pagal darbo apmokėjimo įstatymą padidinimą. Taip pat socialiniam darbuotojam didinami koeficientai minimalus 20%, kultūros darbuotojam darbo užmokestis didinamas, yra speciali dotacija skirta 77 tūkstančiai ir savivaldybė 33 tūkstančiai eurų dasideda. Taip pat ir
kitiems biudžetinių įstaigų darbuotojams, kuriems yra padidinti minimalų darbo užmokesčio koeficientai, įskaitant ir švietimo įstaigų darbuotojus. O jeigu žiūrėti mūsų biudžeto asignavimus, aišku, asignavimai didžiąją dalį sudaro švietimo ir sporto veiklos programa. Šitai programai biudžeto asignavimai didėja 1 288 000 eurų. Papildomų lėšų reikėjo ir savivaldybės veiklos ir saugios aplinkos užtikrinimo programai virš 400 000 eurų daugiau paskolų grąžinimui. Kaip aš minėjau, kultūros programos įgyvendinimui, darbo užmokesčio didinimui ir kitom programom. Taip pat šiais metais ypatingas dėmesys buvo skirtas švietimo įstaigų pastatų būklei. Pirmi metai, kaip savivaldybė galėjo 920 000 eurų nukreipti šitų pastatų būklei gerinti. 202 000 eurų yra nukreipti per švietimo ir sporto veiklos programą pačiom įstaigom. Ir 718 000 eurų yra nukreipti per komunalinio ūkio programą. Kaip biudžeto projektas buvo svarstomas komitetuose, viename komitete buvo pateiktas pasiūlymas, kurį svarstė biudžeto komitetas, kuris atitiko savivaldybės tarybos reglamentą, buvo pasiūlyta iš administracijos veiklos programos policijos komisariatui tų lėšų šitos priemonės atimti 1 500 eurų ir juos nukreipti narkotikų prevencijos kontrolės programai. Tačiau biudžeto komitetas šiai priemonėje nepritarė, strateginio plano priemonė taip pat yra nepadidinta, kadangi šita kontrolė, narkotikų kontrolės prevencija yra vykdoma per eilę kitų priemonių ir programų. Toliau po komitetų buvo pateiktas taip pat pateiktas pasiūlymas, kuriame buvo prašoma, tačiau šito pasiūlymo nesvarstė nė vienas komitetas, buvo prašoma savivaldybės tarybos biudžete padidinti 4 000 eurų švietimo ir sporto veiklos programoje priemonėje kūno kultūra ir sportas, yra sporto klubų rėmimas ir siūlymas buvo sumažinti administracijos veiklos programą 4 000 eurų. Šis pasiūlymas komitetuose nebuvo svarstytas. Todėl į biudžetą, kuris pateiktas projektas, yra neįtrauktas. Taip pat posėdėje patvirtintas Šiaulių rajono strateginis veiklos planas. Strateginis veiklos planas apima pagrindinės savivaldybės veiklos sritis, tai yra seniūnijų darbą, projektų finansavimą, ekonomiką, verslo plėtrą, kultūrą, aplinkosaugą, švietimą, socialinę apsaugą ir sveikatą ir kitas komunalinio ūkio sritis ir visas kitas, kurios yra svarbiausios savivaldybės veiklų vykdymui. Šiais metais patvirtintame strateginėme veiklos plane yra numatyti asignavimai, kurie skirti iš savivaldybės biudžeto ir buvo patvirtinti tvirtinant biudžetą.